CFL lygos rungtynės Vilniaus Lietuvos rytas. Klaipėdos Neptūnas, jums jas komentuos, Robertas Petrauskas ir šalia manęs čia Vaidas Čeponis. Labas vakaras, Vaidai. Kol kas niekaip neįsivažiuoja Mindaugas, prastokį jo statistikos rodikliai, puikus, perdamas Palasijasu. Ir... Linas taip, tokį dalyką priminė, kad taip daug kalbama apie buksuojantį žaidimą, apie tai, kad nesiklyjuoja, kad nėra pergalių ir visa kita. Artūro Jomantai. Artūras Jomantas turėjo pasistengti, turėjo atspėti, turėjo padaryti staigų judesį, o čia slalomas Klaipėdos Neptūno komandos krepšio. Jau atrodo, kad Jomantas buvo išsikovojęs gerą poziciją. Jomantas labai stiprus žaisdamas nugarai krepšį. Ekodas blokuoja. Čia dabar gražiai išlaukia Ekodas. Taikliu tolimu metimu jisai skrėjo pro šalį. Komandų pataikymas irgi skiriasi 49-27. Klaipėdos Neptūno nenaudai. Petersonas. Oi, kaip Giedraitis pabėga nuo Seibučio. Užsidęsusi Lietuvos ryto pozicinė ataka. Markas Karteris, tačiau Ekodas pataiso metimą. Sėdė ant atsarginių žaidėjų suolo, kaip ir Juanas Palacijosas. Vitkevičius prieš Lukauskį, palieka mažaisnį vienas prieš vieną. Mekitokį krepšinį. Pergai pertrauką galėsi nueiti į komandos drabužinę. Duosi patarimo Kazijų Mastryčiui, Martynas Ekodas. Tikrai nėra pavargę ir vakar atvyko į Vilnių, rimtai ruošiasi rungtynėms. O, kaip gerai, čia dabar kirto Gražilionis. Gerai, vaikšto kamuolys, kaip lengvai Petersonas suklaidino Želionį. Visą sezoną žaidžiame be Tomo Delininkaičio ir išsiversdavome iki šiol be jų, vadinasi, išsiversim ir šiandien be jų. Nu, Girdžiūnas koncertuoja trečiajame kelnėje. Martino Ekodo dvigubo čia. Žiūrėk, kaip gladiatorių kautynės, kuriuose ginklai skirtingi. Oi, Markas Karteris. 72-52. O, prie Seibučio nubėgo Lukauskis ir Baronas. Šiandien nuolat maitinti kamuoliais Mavrake Falidį ir duoti nurodymą jam atakuoti. Čia Seibutis. Kisėlis ketvirtas. Abaudos aikštelės saugos Simas Galdikas. Oi, Rokas Giedraitis pabėgo nuo Tomo Delininkaičio. Žiūrime čia. Kaip saukoja baudos aikštelės Simas Galdikas? Jimmy Barono, na taip. Sunku apsiginti prieš varžovų pikedrolą. Pikedrolo švačiasi rungtyniaujant su lietuvių vidurio polėjų. Dabar atbėga Mavrake Falidis, statyti užtvaras. Fake screen vadinamoji. Apgavo Mavrake Falidis varžovus. Aidė, finalinė ketvirta kelnės yra neskelbinti jo galutinį šio vakaro rungtynių rezultatas 90-79. Jums šias rungtynės padėjo stebėti du komentatoriai. Aš Robertas Petrauskas. Ir šalia manęs Vaidas Čeponis.